Tesla, porra, debil! Ką, bane, skelbsi karą Divizioną? Ne, nu tipo, nežinau, aš nenoriu, tipo, neutralus noriu būti visiems šitą. Jeigu skelbsi, iššaudysim, karočia, su tetuka pagalba jūs. Karočia, Hupi, kaip tau pasakyt prie visų, tipo, ar visi su tuo sutiks, nu tu kur vesi tušės kibras, ką tau pasakysi, blėt, visi žino, na. Ben nečytinu rizinai kaip tu.